Palaikyk mokslo sriubą. Sveiki, mokslo sriubos žiūrovai ir klausytojai. Šiandien jūs girdite antrąją podcast'o apie smegenis dalį ir vėl kalbame su neuropsichologijos mokslų daktare Ramune Dirvanskienė. Sveiki. Sveiki. Taip, ir praeitą kartą pašnekėjome labai puikiai apie smegenis. Kas negirdėjote, galite YouTube paskyroje mokslo sriubos susirasti pirmąją podcast'o dalį. Ten mes šnekėjome, kiek prisimenu, apie tai, kokią įtaką smegenims turi mityba, miegas ir sportas, taip pat muzika ar ne, apie visus tos dalykus pašnekėjome. Taip, o šiandien galvoju, kad būtų labai įdomu daugiau pašnekėti apie kitą labai svarbią ir įdomią temą, apie tai, kas vyksta su mūsų smegenimis, kai jos pradeda senti, ir taip pat apie įvairias smegenų ligas. Tai kiek žinau, jums šita tema yra ganėtinai artima ir labai nemažai apie tai žinote, ar ne? Taip, man šita tema yra pati tokia kaip įdomiausia. Mano ir doktorantūros tyrimas buvo tyriant neurodegeneracinės ligas, tai kas vyksta, kai žmogus sensta nelabai gerai. Tai labai daug veiksnių yra kaip susiję tie pagrindiniai veiksniai, kurie daro įtaką senėjimu. Tai ne tiek svarbu, kokių sveikatos problemų turi, bet labai daug yra tų bendrų dalykų. Ir dar kas man buvo labai įdomu, kad ne visi mes senstame vienodai. Tai vienas 60 metis gali būti jau praradęs protinių funkcijų, gali būti jau suprastėjusi atmintis, suprastėjęs dėmesys, o kitas yra 80-ties, dar praktiškai yra pilnai aktyvus ir gali išlaikyti aukštą protinį lygį, tą įtemptą tempą ilgą laiką. Tai man buvo įdomu, kas yra tie pagrindiniai faktoriai, kurie daro skirtumą, kiek iš to yra paveldima, nes tikrai yra paveldimų komponentų susijusių su genetika, bet tikrai toli gražu ne viskas ir daug mes tų, kas daro įtaką, apžvelgiame pirmame podcast'e, tai gyvensenos įvairūs veiksniai. Aišku, taip pat yra labai svarbu, bet taip pat vis daugiau neuromokslos yra kalbama apie rezervus. Tai kas yra tas biologinis rezervas, kodėl mes vieni esame atsparesni visiem tiem įvairiem neigiamiem poveikiam, kas yra tas kognityvinis rezervas, kodėl įvairios tas aukštesnio lygio protiškai aktyvus žmonės yra atsparesni įvairioms smegenų ligom, jie geba ilgiau kompensuoti tos visus neigiamus padarinius, kurios sukelia ligos. Tai nėra, kad jie rečiau suserga, jie taip pat suserga ir pas juos ta patologija taip pat vystosi, bet jie ilgiau geba kompensuoti visą tą neigiamą poveikį ir su esama patologija ilgiau išlaikyti funkciją vis dar patenkinamame lygmenyje. Tai šie veiksniai man labai įdomus. Ir aš galvoju, aišku, klausant jūsų, kiekvienas iš mūsų turbūt norėtumėm būti ateityje tas 80 metis, kuris dar puikiai geba valdyti savo protą ir prisimena daug dalykų ir žino, kas jo anūkai ir nepainioja jų vardų ir taip toliau. Ir kaip sakote, vienas dalykas, aišku, yra genetiškai paveldima ar ne, kitas dalykas yra, kaip mes prižiūrime savo smegenis ir kiek man teko irgi jūsų knygoje skaityti ir taip toliau, aš susidariau tokį įspūdį, kad smegenis galbūt veikia truputėlį panašiai kaip apskritai kūnas, kaip raumenis, kad jeigu mes treniruojame juos ar ne, tai jie ilgiau mums ir gali gerai tarnauti. Na taip, visų pirma, smegenis yra neatsiejamos nuo kūno, jos yra smarkiai susietos su gera širdies veikla, gera kraujagyslių sistemos veikla, nes tik per kraujagyslių sistemą ateina tiek maistinės medžiagos, tiek deguonis į smegenis ir jeigu nebus šių, kaip jos apskritai veiks, tai jeigu kažkas atsitinka šiai sistemai, na, tai žinoma nukenčia ir smegenis. Taip pat labai priklausomos nuo hormoninės veiklos, nuo žarnyno veiklos, nuo įvairių uždegimų, kurie randasi žarnyne, ir įvairios cheminės medžiagos patenka į kraują iš įvairių kūno organizmo dalių, tai tikrai nėra smegenis atsiejamos nuo kūno, jos yra neatsiejamos. Ir jeigu yra prasta fizinė kūno sveikata, tai natūralu, kad tai taip pat turi neigiamą poveikį ir smegenims. Ir kaip ir bet koks kitas, na, analogija buvo su raumeniu, jeigu raumens nenaudosi, jisai praras savo funkciją, tai mes tą žinome tikrai apie smegenis, kad vyksta sinaptinis genėjimas jose viso gyvenimo metu. Ir taip, o gal galėtumėt plačiau papasakoti dar mūsų žiūrovams, kas galbūt nėra susipažinę, kas tai yra sinaptinis genėjimas, kas tai per procesas?
Tai yra peržiūra ryšių užmegztų tarp neuronų ir nereikalingų ryšių nutraukimas. Tai gyvenimo eigoje, ypač kūdikystėje, pirmaisiais metais, labai intensyviai neuronai vienas su kitu jungiasi, formuoja daug ryšių, tokius labai tankius smegenų tinklus užmezga, bet tai nėra pats efektyviausias būdas smegenims funkcionuoti, nes pasižiūrėkime į 2-3 metų vaiką, jis nelabai gerai geba valdyti savo elgesį, jį bet kas išmuša, jis per daug susistimuliuoja, tai tikrai nėra efektyvu tam, kad galėtų smegenis efektyviai mąstyti, efektyviai veikti, efektyviai nuspėti ir efektyviai reaguoti, reikia apkarpyti tuos ryšius, palikti tik tai tuos tinkamiausius, na, tarkime, kokioje nors situacijoje, tarkim, socialinė situacija, vienas iki pasielgiame vienu būdu ir tai buvo netinkamas būdas, antrą kartą pasielgiam antru būdu ir tai buvo tinkamas būdas, tai mes to antrąjį būdą, tą išmokimą, kaip reikia elgtis tuos ryšius, sustiprinam, kas kart po to elgdamiesi taip, kaip buvome pastiprinti, kaip ta aplinka rodo, na, to pirmojo būdo mums geriau neatsiminti, geriau tegul jisai pasinaikina, kad ir nesielgtume matyti va taip. Tai taip ir veikia sinaptinis genėjimas, tai, kas nepasiteisina, yra pašalinama, nes smegenis yra, kaip jau galbūt minėjau šioje tinklalaidėje, mėgstu minėti, labai energijai imlus organas ir tuos visus nereikalingus ryšius, jeigu mes nešiosime, jie labai daug tos energijos sunaudos ir kam mums viso to reikia. Geriau juos nuardykime ir skirkime energiją ten, kur mums jos reikia. Tai taip ir veikia sinaptinis genėjimas. Tai, kas padeda mums geriau savo elgesį pritaikyti situacijai, nes situacijos keičiasi, tai seni išmokti, tarkime, elgimosi būdai tampa nebeveiksmingi vėliau gyvenime, tai mums reiktų jų atsikratyti geriau užmezgant tuos naujus būdus. Tai šiaip tas sinaptinis genėjimas yra naudingas, tik tai žmonės šiek tiek labai jo išsigąsta, nes čia aš prarandu ryšius, tai prarasti smegenų ryšius yra labai blogai. Nu, žiūrint, ką tu prarandi, jeigu prarandi, kas tau nenaudinga, tai yra gerai, bet jeigu prarandi, kas tau naudinga, tai yra blogai, tai ką reikia daryti, kad neprarastum, kas tau naudinga, kartoti tai, kas tau naudinga, nes tai, kas yra kartojama, kas yra naudojama, tas nėra išardoma. Taip, aš įsivaizduoju, kad čia galima būtų palyginti, kad jeigu kompiuteris yra prikrautas gausybės medžiagos ir jis pradeda tiesiog dirbti labai lėtai, ar ne, tai kartais galbūt naudinga ištrinti visą nebereikalingą seną medžiagą, kad kompiuteris tiesiog veiktų našiau, bet tai nereiškia, kad tu prarandi kažką svarbaus, tiesiog ištrini tai, kas tau nebereikalinga. Tai galbūt panašiai ir smegenyse vyksta, ar ne, su sinaptiniu genėjimu. Mano mėgstama metafora yra eismas. Įsivaizduokite dvimečio smegenis kaip Mumbajaus sankryža, kur eismas vyksta visomis kryptimis ir vyksta toks absoliutus balaganas, iš bet kur gali nuvažiuoti bet kur ir visi taip ir daro. Tai nėra labai efektyvus būdas keliauti, daug efektyviau keliauti yra autostradomis. Tai su metais sinaptinio genėjimo dėka tie keliai, kuriuos mes kartojame, jie sustiprėjo ir taip iš tokio neaiškaus tarpgatvio virsta vis geresnio, lengvesnio naudojimo keliu, virsta autostrada, kol galų gale yra labai patogu ir greitai važiuoti, bet su tuo yra ir pliusai, ir minusai, tai pliusai, kad daug kartų kartojant tokį patį elgesį, kas kart jis kartojasi vis lengviau ir efektyviau, bet minusai, kad jeigu tas elgesys pradeda darytis mažai tinkamas, jeigu pasikeičia aplinka, sunkiau jį keisti ir su amžiumi darosi vis sunkiau ir sunkiau, nes ta autostrada, kuo jinai platesnė, kuo jinai plačiau išgrista, tuo sunkiau yra nusukti kažkur ir pakeisti jos kryptį. Tai taip su amžiumi darosi sunkiau keisti, sunkiau mokytis, smegenis darosi mažiau plastiškos, bet tai tiesiog reiškia, kad tai nėra neįmanoma, tiesiog reikia įdėti daugiau pastangų į tai. Taip, taip. Ir aš kaip suprantu, man dar labai patiko pavyzdys, kad kartais mes esame, jeigu linkę bendrauti su senesniais žmonėmis, tarsime, pastebėme tokį dalyką, kad seniem žmonėm, ar ir tiesiog vyresniem žmonėm yra sunkiau priimti kitokią nuomonę. Ir mes sakome, kad va, jie užsispyrė. Bet turbūt yra ne tik charakterio savybė, kaip supratau, bet irgi būtent šito proceso pasiekmė, nes žmogui tiesiog yra sunkiau užmėgsti, nusukti nuo autostrados, suformuoti naujus ryšius, tiesiog jos smegenis taip veikia, kad jam nėra labai lengva suvokti naują kažkokią informaciją, ją priimti, dėl to jisai linkęs ją atmesti, ar ne?
Tai mano atsakymas būtų taip ir dviem būdais jį pagrįsiu. Tai pirmasis, kad jeigu mes įsivaizduotume mąstymo modulį kaip tinklą ir kas kartą tinklą sustiprinus, jisai darosi vis sunkiau išardomas, jisai darosi vis labiau toks sustiprintas ir labai tvirtai įleidė šaknis tinklas. Jis jau yra ne tik kad pats iš savęs tvirtas, bet jis yra ir dar labai tvirtai susiraizgęs su kitom dalimis, kur labai daug kokiose sistemose dalyvauja. Tai išties yra labai sunku tokį labai tvirtai suformuotą tinklą keisti, nes reiktų labai daug ką keisti. Bet kitas dalykas yra, kad su amžiumi taip pat mažėja su neuroplastiškumu siejamų medžiagų kiekis organizme, tai pavyzdžiui, tas smegenų neurotropinis faktorius, tiesiog su amžiumi jo mažėja ir šitos medžiagos reikia tam, kad galėtų smegenis užmegzti naujus ryšius ir mokytis. Yra įvairūs būdai to neurotropinio faktoriaus kiekiui pakelti, tai vienas iš jų yra mažinti stresą ir didinti fizinį aktyvumą, tai tie vyresnio, na, čia dabar jau peršokant mintį, bet dabartinės jau intervencijos į vyresnio amžiaus žmonių protinių gebėjimų išlaikymą jau orientuojasi ne tiek į protinės užduotis, kiek į būtent protinių užduočių kombinavimą su fiziniu aktyvumu, su vaikščiojimu, nes tam reikia, kad kūnas, kad tu galėtum suformuoti naujus ryšius, tu turi turėti pakankamai to smegenų neurotropinio faktoriaus ir jis geriausiai išsiskiria vaikščiojant, tai pirma gerai pasivaikščiok, daug tos medžiagos išskirk ir tada jau galės tavo smegenis tą naują ryšį suformuoti, nes jeigu tu save versi jį formuoti ir nėra iš ko, nėra plytų, su kuriam tu gali statyti, tai ir nepasistatys. Tai taip, tai būtų toks dvigubas atsakymas. Taip, ir dar kitas irgi įdomus dalykas, aišku, mes kalbam apie senstančias smegenis ir sakom vyresnio amžiaus žmonės, bet kas mane labai nustebino, aš iš tikrųjų to nežinau, bet jūsų knygoje radau tokį faktą, kad žmogaus smegenis pradeda senti maždaug nuo 25 metų. Ir tada skamba truputėlį labai baisiai, nes atrodo, kad oho, labai labai anksti. Iš kitos pusės, kaip suprantu, smegenis sensta, bet tai nebūtinai reiškia, kad viskas juose prastėja, ar ne? Tai gal galit plačiau papasakoti, kas mūsų smegenise pradeda keistis nuo tada, kai pasiekia maždaug tą amžių 25 metus. Aš šiek tiek truputį papildysiu. Nėra taip, kad mes tas senėjimas jau nuo 25 aš senstu. Čia labiau aš norėjau pabrėžti, kad iki 25, na, bent jau dabartinė literatūra sako iki 25. Jeigu pažiūrėsime senesnę literatūrą, tai bus iki 18, ateity literatūra turbūt sakys, kad iki 30, nes tikrai keičiasi tas gyvenimo būdas, keičiasi žmonės, tas gyvenimas darosi saugesnis, žmonės vis vėliau susilaukia vaikų, vis vėliau susiduria su įvairiom problemom, tai ta vaikystė jinai vis ilgėja, tai tas amžius iki kurio vystosi smegenis vis tęsiasi. Dabar literatūroje sakoma, kad vidutiniškai iki 25 metų, bet jeigu paimtumėm vargingų šalių gyventojus, kur karas, badas, maras, taip toliau, tai šis skaičius būtų ankstesnis, o mūsų jau ta vakarietiška saugi visuomenė, aš jau tą skaičių kelčiau, dar nėra domenų pagrįsti tam kelimui, bet jie, manau, greitų metu atsiras, tai iki kurios smegenis formuojasi, iki kurio mes laikome, kad jos jau pilnai pabaigė formuotis, kad žmogus jau yra pilnai protiškai subrendęs. Ir nuo to amžiaus jau po to tas brendimas pasibaigė, jau jisai nebevyksta, jau vyksta kiti procesai. Dabar čia kaip tik vienas toks įdomus naujas straipsnis išėjo apie senėjimą, ten buvo žiūrima į kraują ir dabar aš tiksliai neįvardinsiu į kokias medžiagas, bet apie 30 įvairių komponentų buvo žiūrima kraujyje, kurie yra siejami su senėjimu. Ir ar žiūrima buvo, ar tolygiai žmogus sensta, ar yra kažkokie amžiaus tarpsniai, kada vyksta pakitimai šiuose, kai kuriuos iš jų 30 komponentų, kurios būtų galima koreliuoti su senėjimu. Tai pastebėta, kad pirmasis toks gan didelis reikšmingas pasikeitimas vyksta apie 34 metus. Tai jeigu mes imtumėm tą baigimą bręsti 25, tai iki kažkur 34, toks gan santykinai stabilus, bet čia tas tyrimas buvo darytas apskritai apie senėjimą, ne tik apie, ne vien apie smegenis. Apskritai apie viso kūno, ar ne senėjimą? Jo, kūno. Tai pirmasis būtų apie 34 metus, bet čia yra labai vidutiniškai, nes vieniem anksčiau, kitiem vėliau, priklausomai nuo žmogaus fizinės sveikatos. Tai
Antrasis yra apie 60 metų toks lūžis, nuo kurio paspartėja. Ir tada jau paskutinis lūžis būna apie 75 metus, kada jau dar sparčiau visą tai vyksta. Tai dabar yra naujos tos idėjos siūlo, kad žiūrėti į senėjimą ne kaip į tolygų procesą, bet į tokius kaip atkarpas lūžius, jie kelia prielaidą, kad vat, nuo brendimas, stabilumas, tai jaunas vidutinis amžius 25-35, tada 35-60 ir tada 60-75 ir tada 75 ir daugiau. Tai čia nėra taip, kad jūsų klausimas buvo, kad nuo 25 metų vienalytis toks kreivė žemyn, tai taip nėra, tai jau labiau būtų tokia lauštė. Ne vienodų greičių vyksta tie procesai ir dabar truputį papasakosiu, kokie tie procesai, tai kas senstant smegenyse vyksta. Tai visų pirma, jeigu pradėsime nuo kraujotakos, tai kaip mėgstu daug minėti, kad smegenys yra labai priklausomos nuo kraujotakos, tai su amžiumi pradeda siaurėti kraujagyslės, jomis pradeda pratekėti mažiau tų medžiagų, prasčiau tos medžiagos įsisavinamos, didėja įvairių trukimų tikimybė, kad tų insultų, kurie paveikia, tiek mikroinsultų, nuo kurių nukenčia smegenis, tada mažiau yra pagaminama įvairių cheminių medžiagų, kurios yra reikalingos gerai smegenų veiklai, tokių kaip žarnynės serotoninas ar dopaminas pačiose ląstelėse. Tai šių medžiagų yra mažėja ir jos yra reikalingos perduoti informacijai tarp neuronų. Tada hormonų pokyčiai vyksta su amžiumi, hormonai yra taip pat reikalingi gerai smegenų veiklai, ypač moterims lytiniai hormonai ir kada jų pradeda trūkti po menopauzės, sparčiai pradeda kisti ir prastėti moterų smegenų sveikata. Tada viso to pasekoje pradeda traukti smegenų ląstelės. Tai pirmiausia traukiasi smegenų baltoji medžiaga, kuri yra mielino dangalas, tai jis yra toks riebalinis sluoksnis, kuriuo yra apaugusi neurono aksonas, ta uodega, jis saugo, jis izoliuoja, kad kai yra perdodamas elektros impulsas, kad jisai sklandžiai būtų perdodamas į toks kaip riebalinė apsauga ir pradeda iš pradžių ši apsauga nykti, trauktis, mažėti jos. Ir kai jinai jau gan smarkiai sumažėja, tada tas neuronas tampa mažiau apsaugotas ir pradeda trauktis ir pats neuronas, pradeda trauktis jo galva. Ir tada jau matome pilkosios medžiagos susitraukimus, tai kad pradeda prarasti tūrį ne tik tuose traktuose, kur yra tos uodegos, kurios pereina, bet jau ir persiduoda į smegenų žievę, pradeda trauktis vėliau ir smegenų žievė. Tai šis procesas vyksta ne vienodų greičių priklausomai kokio amžiaus esi, tai tuose vat, nuo 60-65 jis jau pradeda vykti vis sparčiau ir sparčiau. O dar pertrauksiu truputėlį, kad būtų mūsų žiūrovams aiškiau, galbūt galėtumėt plačiau irgi pasakyti, kas tai yra būtent ta baltoji ir pilkoji, ar ne, medžiaga smegenų masėje, nes irgi knygoje labai dažnai minite, tai kokios, nežinau, kokia funkcija, kuo skiriasi, pavyzdžiui, baltoji ir pilkoji tos smegenų medžiagos. Kodėl jos taip buvo pavadintos? Jos buvo pavadintos, kad jos yra truputį skirtingos spalvos. Tai baltą spalvą suteikia mano ką tik apibūdintas mielino dangalas, kuriuo yra apsaugomas neurono kūnas, ta uodega. Tai ta smegenų dalis, kur daugiau yra tų uodegų, kuri jinai būna šiek tiek baltesnės spalvos, nes yra ten daugiau to riebalo, todėl jinai vadinama baltąja medžiaga, o kita smegenų dalis, kurioje yra daugiau neuronų galvų ir jie yra pilkesnės spalvos, vadinama pilkąja medžiaga ir daugiausiai yra žievėje tų galvų. Tai ten yra tose galvutėse informacija, nu, taip paprastai žiūrint, galvutėse informacija apdorojama ir tada per tą uodegą siunčiama tolyn. Tai ten, kur baltoji medžiaga yra daugiau uodegų, tai ten vyksta siuntimas, o ten, kur pilkoji medžiaga, vyksta apdorojimas informacijos. Tai jeigu galvosime apie žievę smegenų, tai ten vyksta informacijos supratimas, informacijos perdavimas, inicijavimas, tokie sprendimai. Supratau, gerai, ačiū, dabar labai aišku, dėkui.
Na tai va, tai šiaip tai amžius yra siejamas su smegenų tūrio praradimais ir nuo to momento, kada smegenys yra pilnai susiformavusios iki gilios senatvės, tarkim 90 metų, jos praranda apie pusę savo tūrio. Ir tai yra natūralu, su amžiumi smegenys traukiasi ir natūralu, kad prarandamos jų funkcijos, bet vieniam žmonėm tie praradimai yra spartesni, kitiem yra lėtesni. Ir mane tas va būtent ir domina, kodėl, nes kai genijų skrodimai rodant, tarkime, ten Alberto Einšteino labai dažnai minimas pavyzdys, kad tie, kas yra laikomi genijais, jų smegenys geba ilgiau tų ryšių išlaikyti. Tai tas vadintas sinaptinis genėjimas ten na, mažiau pasireiškia, nes tos smegenys tokios kaip labiau sujungtos, daugiau naudotos buvo. Ir mažiau to tūrio prarado metams bėgant. Tai yra įvairių teorijų, kur kad aukštesnio intelekto asmenis daugiau tas smegenis naudoja, todėl yra mažiau praranda to tūrio su amžiumi, nes prasideda ir ne tik tie mano minėti fiziologiniai pokyčiai, kad ten pradeda trūkti visko kraujagyslėse, kraujo sistemoje ir taip toliau, bet ir tam turi daug įtakos pats naudojamas, nes jeigu kažko nenaudoji, tai tai prarandi. Tai pavyzdys būtų, kad jeigu asmuo fiziškai, na, tarkim, man dabar galvoj pavyzdys, po insulto, tarkime, nukentėjo žmogaus kairė kūno pusė, jisai susilpnėjo ranka, nebegali valdyti kairės rankos. Tai pradėjo viską daryti dešinę. Ir tada nuo to nenaudojimo ta kairė ranka nusilpo ir ten jau atrodo tos kraujagyslės smegenyse atsistatė, bet jau atsirado toks išmoktas nenaudojimas tos rankos, nes per tiek laiko išsiardė smegenų tos zonos, kurios atsakingos už tikslius tos rankos judesius, nes vien tiek laiko ta ranka buvo nenaudota. Tai dabar įvairios atsistatymo po, tarkim, taubo metodas yra, kad jeigu patyrė insultą ir negali valdyti tos rankos, tai bent jau galvok apie tos rankos judinimą, tai kad bent kažkokia stimuliacija būtų tose smegenų vietose, kad neišsiardytų ir tada būna ta dominuojančia, ta nenukentėjusia ranka kaip tik sukausto į įtvarą įdeda, kad jos nenaudotų žmogus ir kad verstųsi save naudoti tą nukentėjusią ranką, po truputį treniruoti, vien tam, kad nebūtų tie smegenų žemėlapiai siejami su tos rankos motorinėmis funkcijomis išardyti. Mhm. Tai čia yra toks va, kaip pavyzdys, kad jeigu ilgą laiką nenaudotum vienos rankos, tai po to ir jau nebegalėtum jos naudoti, reiktų visko iš naujo mokytis. Taip, taip. Čia gal panašu, kaip pavyzdžiui, žmonės sako, būna išmoksta vairuoti mašiną ar ne, ir paskui nevairuoja 10 metų ir atrodo, kad nebemoka ir nebeprisimena, tai irgi turbūt nebėra tų jungčių, ar ne, kurios leidžia mūsų smegenims atlikti tą darbą vairuoti mašiną. Tiesiog, bet jas galima atgaivinti, ar ne? Kaip... Na taip, tai antras iki kažko mokytis yra lengviau nei pirmas iki, nes nors ir ten apsiardė, bet vis tiek yra tie pagrindai, bet taip, ilgą laiką nenaudojant, tai pasimiršta ir nebus taip efektyviai, kaip kad naudojant kasdien. Ir galvoju, labai įdomu dėl to, kad jūs sakot naudoti smegenis. Ir aš įsivaizduoju, kad dauguma mūsų, tikrai ir manau mūsų žiūrovų ir klausytojai, mes kiekvieną dieną naudojam savo smegenis, dažniausiai tiesiog dirbdami savo darbą, ar ne? Bet taip pat dažnai mūsų darbai tampa tokie ganėtinai, sakyčiau, rutiniški, ar ne? Nes mes diena iš dienos kartojame daugiau mažiau tas pačias užduotis, galbūt yra kažkokių variacijų, bet vis tiek didžiąją laiko dalį darbo dienos turbūt atliekame kažką tą pačio, kas turbūt mūsų smegenims nėra kaip kažkoks naujas ryšys. Tai yra tiesiog, kaip sako, seno ryšio stiprinimas, važiavimas tą automagistralę. Tai ką reiškia naudoti smegenis taip, kad tų ryšių išliktų mažiau, kad ten, sakykime, lėčiau ar nevyktų tas sinaptinis genėjimas, kad kuo daugiau tų ryšių išliktų, žodžiu, ką daryti, kaip naudoti savo smegenis kaip įrankį, kad, žodžiu, mirus po skrodimo jos būtų panašesnės į Einšteino. Tai čia galima... Nėra tikslinga fokusuotis į vienokių kažkokių konkrečių užduočių atlikimą. Čia kaip pavyzdžiui, vieni sako šachmatai, kiti sako kryžiažodžiai, treti pioninas ar kažkas. Tai
Vieno tokio kaip pratimo, kuris visiems palengvintų, pagerintų smegenų veiklą nėra, bet būtent tai, kad net ir vyresniame amžiuje mokytis kažko naujo, būtent tą ne tik užsisukti toje rutinoje ir tą patį kartoti, bet ir mokytis. Tas yra susiję ne tik su tais ryšių užmezgimais, bet ir su daugiau komponentų, su tuo atradimo džiaugsmu, su savęs kaip galinčio, kaip gebančio matymu ir tai užmotyvuoja. Čia dabar teko prieš porą savaičių daugiau pasigilinti, kaip veikia dopamino sistema, tai įvairiose senatvinėse ligose prasideda pakitimai dopamino sistemoje, nes na, įvairių tų teorijų yra ir viena yra labiau orientuota į tas socialinės priežastis, ne tik į biologinės, tai kad su amžiumi mes mažiau atrandame, mažiau patiriame to atradimo džiaugsmo, mažiau skatiname savo neuronus išskirti dopaminą. Tai mes senstame ne tik dėl biologinių priežasčių, bet ir dėl socialinių, kad mes mažiau pradedame atrasti, mažiau mokytis, na ir tas dopaminas kūne jisai yra labai reikalingas, tai gerai sveikatai palaikyti, tam gebėjimui mokytis, gebėjimui inicijuoti. Ta numušti tą su senatvė ateinantį apatiškumą ir bejėgiškumo jausmą. Tai tam yra reikalinga pastoji palaikyti tą dopaminą ir yra įvairūs pratimai, įvairūs patarimai vyresnio amžiaus žmonėm, tai kaip dabar man to dopamino išskirti. Na, tai pirma, kad reikia to fizinio aktyvumo, reikia pasivaikščioti, kad cirkuliacija atsirastų ir kad išsiskirtų tas bazinis dopamino sluoksnis šiek tiek ir tada reikia ieškoti lengvų pergalių. Tai lengvos pergalės gali būti siejamos labai pastebėta, kad kai žmogus pradeda mokytis naujos kalbos, tokios, kurios na, jis niekad nemokėjo, išmokus jau ten kokius keliolika, keliasdešimt žodžių, jau tu kažką ten pradedi suprasti ir tu jau pradedi jausias, o čia yra, aš jau kažką moku. Tai yra labai tokia kaip lengva pergalė, santykinai. Jau daugiau supranti apie tą kultūrą, jau vėlesni tie žingsniai, jie tokių lengvų pergalių netneša, nes ten nuo 100 iki 300 žodžių tu tokio labai turbūt smarkaus skirtumo nepajusi, kaip tu pajautai su tais pirmaisiais 50 žodžių, o čia jau nekalbu apie tau aukšto meistriškumo lygį, kad jeigu nori, kaip sakant, tą dopaminą paskatinti, tai ieškok naujose srityse, kad ypač jeigu senose srityse turėjai aukštą lygį ir va su amžium tas lygis suprastėjo. Tai mano mėgstamas pavyzdys yra, tarkime, žmogus buvo fiziškai stiprus visą gyvenimą ir jis žino, kad aš be problemos galiu pakelti 50 kg girą arba be problemos seniau galėdavau nubėgti 20 km, bet štai man dabar yra garbus amžius ir aš matau, kad aš tik silpnėju, kad svorį jau mažą galiu pakelti, atstumą jau nebenubėgo, jau turiu problemų net ir su ėjimu. Tai bandydama įsitraukti šitas veiklas, aš tik patirsiu nusivylimą, nes mano lūkesčiai yra orientuojami į mano praeitį. Aš žinau, kad jie yra aukštesni, bet štai jeigu aš orientuosiu save į veiklas, kurios yra man visiškai naujos, tai su kalbomis tai yra lengva pasiekti, nes tų kalbų yra be galo daug ir tikrai ir atsiras tokių, kuriuose žinios yra nulinio lygio, tai su labai nedideliu indėliu aš galiu pasijausti, o štai, aš jaučiu, aš patobulėjau, aš daug išmokau. Su muzikos instrumentais tai yra truputį sunkiau, nes per vieną dieną didelio efekto nepadarysime, bet kodėl galima, tarkim, jeigu žmogus niekad negrojo pianinu, galima išmokti vieną kokią paprastą melodiją ir tai jau padės geriau pasijausti. Su gitara sunkiau, ten taip lengvai neišmoksi kaip su pianinu. Tai va, tai čia yra dar tu pasirinkti tokius lengviau pasiekiamus tikslus. Galima save šiek tiek apgauti, kad su mažiau pastangų pasiekti tą, lengviau pasiekti tą aš galiu jausmą, aš va kažko pasiekiu, aš turiu ko didžiuotis. Kas yra labai svarbus tai gerai savijautai, tam geram požiūriui į save ir po to vėliau motivacijai, kad aš save, nes vat, vyresniam amžiuje žmonės darosi vis apatiški, vis mažiau kažko siekia, tai būtina galvoti apie būdus, kaip aš tą varikliuką savo viduje galiu užkurt, kad būčiau proaktyvus kuo ilgiau.
Taip, ir atrodo, mes kalbame apie vyresnio amžiaus žmonės, bet, nežinau, besiklausant jūsų, man kartais atrodo, kad galima sutikti aibę žmonių nuo 20 iki 30 metų, kurie irgi darosi truputėlį galbūt apatiški ar ne gyvenimui. Turbūt ne taip labai vis tiek žmonės arba keliauja, aišku, šis laikas ne tiek daug, bet ir vyksta labai aktyvus socialinis gyvenimas. Iš kitos pusės žmonės, kurie, pavyzdžiui, labai daug dirba, eina į tam tikrą rutiną, jiems irgi pradeda darytis ganėtinai nuobodu ir taip toliau, ir kaip suprantu. Šitie jūsų metodai, kuriuos jūs siūlote vyresnio amžiaus žmonėms, manau, kad ar tiesa, kad jie taip pat puikiai veiktų ir 30-mečiui, ar ne, mokytis kažko nuolat. Na, taip, žinoma, nes vyresniame amžiuje visi atsidūrėme, kaip čia sakant, skirtingame stovyje. Tai tas žmogus, kuris visą gyvenimą daro šitus dalykus, pasiekęs to garbaus amžiaus, jis bus kitame stovyje, negu tas žmogus, kuris visą gyvenimą to nedarė. Tai apskritai su smegenų funkcijomis ilgą laiką tie praradimai yra kompensuojami. Tai va, tarkime, jeigu mano minėtas dopaminas, jeigu jo trūksta ilgą laiką, na, tu nejauti, kad jo trūksta, bet kai jo jau pradeda labai trūkti, kai jo yra mažiau nei 50% normos, kai jo yra mažiau negu 30% normos, va tada išlenda simptomai. Tai vidutinio amžiaus žmonės, jie, jeigu jau pradeda trūkti tų dalykų, jie dar to nepastebi, nes dar ilgą laiką yra kompensuojama ir yra nepastebima, bet jau to labai garbaus amžiaus, kur tie jau skaičiai yra apie tą ribą, tai va ten yra pastebima. Bet... Ir kokie būna tie simptomai tokie dažniausiai? Kad žmogus vat pastebi, kad iš kokių simptomų galima pastebėti, kad tau trūksta dopamino? Na, tai... Parkinsono ligos. Tai čia yra toks kaip labiausiai su dopamino trūkumu siejamas sutrikimas, bet jeigu žiūrėsime plačiau, tai dopamino trūksta ne tik Parkinsono ligas sergantiems vyresnio amžiaus žmonėms, bet ir dažnai apskritai vyresnio amžiaus žmonėms ir kitomis ligomis, tarkime, šizofrenija sergantiems, tada ten kai kuriam su imuninės sistemos sutrikimais, tam pradeda prolaktino trūkti, kai trūksta dopamino. Na ir kam dopaminas yra reikalingas? Tai yra dažnai, na, dar vadinama kaip motivacijos hormonų, kad kai jo trūksta, atsiranda tokia kaip sunku inicijuoti mintis, sunku susikaupti, sunku sugalvoti, toks kaip šiek tiek sustabarėjimas galvoje pavadinus, sunku inicijuoti kūno judesius, tai mes tą matome Parkinsono lygoje, kad žmogus yra sunku pradėti fiziškai judesi, jis toks jaučiasi sukaustytas. Ar tai turi kažką bendro su, pavyzdžiui, depresija, jeigu būna, kad ir žmonės ar neserga depresija, ar tai susiję kažkiek irgi? Depresija yra labiau siejama su serotonino veiklos sutrikimais, ne tiek to trūkumu, kiek apskritai veiklos sutrikimais. Dabar nauji moksliniai tyrimai įvardyja ir daugiau medžiagų, kurios sutrinka, bet dopaminas nėra viena jų. Dopaminas yra labiau siejamas su motivacija ir to inicijavimu. Jis yra labai svarbus mokymėse, jis yra labai svarbus judėjime, tam, kad aš vat, imčiausi judėti, imčiausi daryti. Supratau. Ir turbūt veikia tokiu principu, kad jeigu tu pajudinsi daiktą, jisai judės, o jeigu jisai ilgai stovės vienoje vietoje, tai jisai ir stovės. Tai mes prisiversdami kažkiek susikurti dopamino, paskui turbūt, kaip jūs nusakote, ir tos motivacijos ir iniciatyvos atsiras natūraliai vis daugiau ir daugiau, ar ne, laikui bėgant. Taip, pakėlus tą bazinį lygį, ims pačios ląstelės tose dopamininiuose keliuose daugiau jo išskirti. Tai tikrai yra protinga orientuotis į to bazinio lygio kiekio palaikymą, kiek aukštesnį, tam padeda ne tik fizinis aktyvumas ir mityba, kurioje yra tų medžiagų, iš kurių gaminami neurotransmiteriai, kad netrūktų kūne tų medžiagų, iš kurių galėtų pasigaminti, bet taip pat svarbu ir įvairūs tokie, kaip vadinami, psichologiniai triukai, kaip savo motivaciją padidinti, tai tie mano vadinami lengvai nuraškomi vaisiai, lengvos pergalės, kurios padeda pasijausti šiek tiek geriau. Na ir šiaip požiūris toks pozityvumas, prasmės matymas, žinojimas, kodėl darai, nes vat, jeigu
sunku prisiversti kažką daryti, jeigu nėra tikslo tam daryti, bet jeigu žinai, kad tas yra reikalinga dėl vienokių ar kitokių priežasčių, tai prisiversti yra lengviau, o tas priežastis galima susigalvoti net ir net dirbtinais, kad save apgauti ir save taip pamotyvuoti. Yra įvairių tų technikų savęs išjudinimų ir jos tikrai pasiteisina, jos yra naudingos. Taip, taip, ir kaip tik dabar, kadangi pasakėte, priminėte man kitą tokį dalyką, apie kurį truputėlį gal čia nušoksiu nuo dabartinės temos, bet manau, kad labai aktualu, nes taip pat jūsų knygoje man teko skaityti apie du tokius būdus, vienas ypač iš jų, kaip šiek tiek apgauti savo smegenis, kad jos dirbtų efektyviau, kad susimotyvuotumėm save. Tai vienas iš tų dalykų yra 2 minučių taisyklė, o kitas iš tų dalykų yra gal ne tiek triukas, bet tiesiog darbų paskirstimas pagal energiją ir laiką. Tai aš galvoju, kad tai yra ypač šiandien ganėtinai aktualu, kai dauguma iš mūsų lieka dirbti namuose ir yra truputėlį sunku susidėlioti savo galvoje tvarkaraštį, kad dirbtumėme efektyviai. Tai gal galėtumėt plačiau papasakoti apie tą triuką 2 minučių taisyklę, kas tai per dalykas, kaip jis veikia ir kodėl tai padeda mūsų smegenėm iš tikrųjų veikti. Na, tai yra tiesiog vienas iš būdų save išjudinti, tą, kaip vadinama, bazinį dopamino lygį pakelti, tą, kaip čia savęs išjudinimą pakelti. Tai 2 minučių taisyklė yra toks vienas darbingumo technikų, vieno iš kūrėjų sugalvotas metodas, tikrai neprisijimu jo autorystės ir ten nurodau autorių. Tiesiog prieš imantis darbo jį paversti tokiu, kurį būtų galima atlikti per 2 minutės, nes 2 minutės yra toks, atrodo, nedidelis laiko tarpas ir jeigu kažką aš galiu per 2 minutės padaryti, tai vadinasi, aš tai laikau nesudėtingų darbų ir man jį lengva prisiversti ir padaryti. Tai, tarkime, atrodo, aš dabar šiandien esu aptingusi, labai, o čia vat laukia didelė ataskaita, kurią turiu parašyti ir aš labai tingiu ją rašyti, nes čia man poros valandų toks darbas nusimato ir tikrai nepradėsiu. Na, tai vienas iš būdų yra pagalvoti apie tą ataskaitą, kokią šios dalį galiu padaryti per 2 minutės. Na, tarkime, per 2 minutės aš galiu pasirašyti savo turinį, iš ko jinai susidės. Tai, na, turinio parašymas 2 minutės, ne tiek daug, galiu čia išgersiu kavos, atsisėsiu, parašysiu. Na, tai ir tas trukas yra naudingas tam baziniai tą iniciatyvai užkelti, kad kai jau pradedi kažką daryti, kai jau stoji vežas, tada jau tęsti yra žymiai lengviau, negu per save peržengti ir pradėti. Tai vat, jeigu aš tą ataskaitą prisėdau, parašiau turinį, tai man jau žymiai lengviau nuo to momento toliau tęsti ir tą ataskaitą užbaigti, negu kad aš sėsčiau ir nuo pradžių galvočiau, kad aš čia dabar 2 valandas ją rašysiu. Tai toks vat, yra veiksmingas būdas save apgauti. Tai šią taisyklę galima ir taikyti truputį kitaip, tai tarkime, jeigu aš įsivaizduoju, kad man reikia kažką padaryti, kas užtruks 20 minučių ir aš tingiu tai padaryti, tai aš tai galiu suskirstyti į 10 darbų, kurie truks po 2 minutės ir tada man bus daug lengviau tai padaryti, nes aš 10 kartų padarius po trumpą darbelį, pagalvosiu, kokia šaunuolė. Tai 10 kartų daugiau aš pagalvosiu, štai aš šaunuolė, aš padariau kažką naudingo ir save tuo malonumu apsidovanosiu, negu kad 1 kartą po to darbo. Tai gaunasi 2 nauda, smegenys gauna daug mažo dopamino mažų pertraukų. Dešimteriopa, taip ir dešimteriopa nauda. Ir darbas padarytas, taip. Tiesa, tarp kitko, šitas metodas tikrai veikia, bent jau man tikrai veikia, nes ir aš galvoju, kad mūsų šių laikų, ypač dirbant iš namų, daugumos peilis yra taip vadinama prokrastinacija, tai man atrodo, šitas metodas tikrai labai labai efektyvus siekiant su tuo kovoti ir taip. Aš tai jį taikydavau prisivertimui išeiti sporto klubą, nes kartais yra taip sunku, tai aš skirdavau 2 minutės laiko kupriniai susikrauti ir jeigu jau susikrovė sporto inventorių, jeigu jis jau yra kupriniai, nu, tai kaip jau, jau batai ant kojų, jau turi išeiti. Tai jau taip šiek tiek lengviau, negu šiaip paimti ir išeiti. Taip, taip. Aš irgi esu girdėjus, pavyzdžiui, nemažai vaikų, sakant, kad sako, aš labai negaliu pradėti skaityti, pavyzdžiui, knygos, niekaip negaliu prisiversti, bet sako, kai pradedu, tai jau skaitau ir kaip ir be problemų. Tai turbūt čia yra būdas apgauti savo smegenis, kaip pradėti kažką daryti, o pradėjus daryti, iš tikrųjų, man atrodo, mes dažnai pamatome, kad tie darbai, kurių mes taip bijome, nėra turbūt tokie sunkus ir baisus, kaip mes įsivaizduojame, svarbu tiesiog pradėti. Tai labai įdomu. O kitas dalykas, kaip paskirstyti savo darbus pagal energiją ar ne turimą mūsų, nes smegenys irgi veikia tam tikrais, kaip suprantu, ciklais dienos metu. Nėra, kad nuo ryto 8 iki vakaro 11 smegenys veikia taip pat efektyviai, ar ne? Tai
Na, dauguma žmonių pastebi, kad jie darbingiausi būna iš ryto, tada po pietų kiek aptingsta, nes pradeda organizmas virškinti ir ta energija nukreipiama kai kur kitur nuo galvos. Na ir po to, kai tas virškinimas jau į pabaigą vėl atrodo užtenka ten smegenims visko ir o vakare, jau prieš pat miegą, jau būni taip nusikalęs po dienos, kad ten nebelabai ką padarysi. Tai sąmoningai apie tai galvojant, visą tai galima išnaudoti, tuo labiau žinant, kad per miego metus smegenys atsikuria ir jos yra pačios darbingiausios, veiksmingiausios ryte. Tai galima taip paskirstyti, kad tuos sudėtingiausius darbus, kur reikia labiausiai susikaupti, paskirstyti pirmai dienos pusėje, būtent tam rytui, kuris produktyviausias. Na, o tuos darbus, kurie yra labai lengvi ar mechaniniai, kur daug galvoti nereikia, tai galima įdėti į tuos vat periodus, kada ta galva nelabai ir veikia. Tai tarkime, e-mailus atrašinėti, kažkokias ten surušiuoti ataskaitas sudėti į dėžutes, kur nereikia kažko labai kūrybingai sumastyti, galima tai padaryti ir tuo vadinamoju neproduktyvuoju paros metu, o tas pačias sudėtingiausios užduotis tai jau pasistengti. Bet būna žmonių, kurie, pavyzdžiui, sako, nu, sako, man tai geriausiai dirbasi naktį. Ar tai gali būti tiesa kai kuriems žmonėms, ar vis dėlto tie žmonės kažkaip gal nelabai pažįsta savęs iki galo, kaip jūs manote? Tai dar susiję ne vien tik tai su tuo, ką minėjau, tai dar taip pat su įpročiais. Daug priežasčių, gal žmogus visą gyvenimą dirbo naktį ir jis tiesiog taip išmokęs dirbti jam taip patogiau. Taip, bet pagal smegenis ir mūsų natūrą smegenis turbūt turėtų vis tiek geriausiai veikti atsikėlus po miego, nes tuomet jos būna kaip atnaujintas. Daugumai žmonių taip geriausiai veikia. Aišku, yra kitokių žmonių, kuriam veikia truputį kitaip, bet daugumai tas tinka. Gerai. Puiku, ačiū ir tuomet grįžtant prie dar senėjimo temų. Irgi galvoju, pavyzdžiui, aš pati, man šiuo metu yra 26 metai, netaip seniai pradėjau pastebėti, kad aha, aš dabar nebe taip gerai prisimenu, pavyzdžiui, anksčiau man nebūdavo jokių problemų prisiminti, ką aš kuriais metais vykiau, kur buvau, vardus, vietas ir laikui bėgant pastebiu, kad pamirštu dalį dalykų ir turbūt tai nieko keisto, tai normalu, nes smegenys sensta, bet dalį žmonių, manau, mano amžiaus jaunų galbūt tai pradeda truputėlį gąsdinti, kad jie pradeda pamiršti dalykus. Tai ar tai yra kažkoks ženklas, kad mūsų smegenys sensta, ar to reikėtų bijoti, ar tai priimti kaip visiškai natūralų procesą ir tiesiog gyventi toliau su tuo? Tai yra natūralus procesas, nes jeigu mes paimsime vaikus, tai jie yra kaip sugertukai. Jie kiekvieną situaciją visiškai sugeria kaip atskirą individualų atvejį ir visą tai įsimena. Su branda žmogaus mąstymas darosi vis abstraktesnis ir jis apie situaciją prisimena tam tikrus modelius. Tai va, tarkime, yra mano schema važiavimo į darbą, mano schema bendravimo, mano schema jau kartoja tas pačias schemas, kurios yra anksčiau išmoktos. Tai ir pagal tas schemas nuspėja, kas bus, ir į tokį kaip automatinį režimą, automatinį kartojimą to paties įeina, jau nebe kiekvieną naują situaciją atskirai iš naujo mokosi ir viską joje sugeria, bet tiesiog laikosi tos schemos ir toje dėmesį patraukia nebent kažkas, kas labai nesutampa su ta schema, tarkime, socialinė situacija, bendravimas vyksta kaip visada ir tada čia kažkoks išsišokimas, tai tada, o, čia patraukia mano dėmesį, čia labai mano lūkesčių netitinka, čia aš labai įsiminiau, tai tokia atveju gerai įsiminė, bet jeigu tiesiog susipažįstant žmonės vienas po kito sako savo vardus, ką turi, žinai, kad taip ir turėtų būti, na, tai ta informacija eina šiek tiek prausis, nes tai nėra kažkas netikėto, tai nėra kažkas tokio neįprasto, tai va darosi va, sunkiau įsiminti, reikia daugiau pastangų į tai įdėti, reikia daugiau pagalvoti, tai kaip man atkreipti savo dėmesį į tai, kad aš apgaučiau savo smegenis pasakydamas, kad tai yra kažkas, ką verta išsaugoti, tai kažkokį emocinį ryšį sukurti su ta informacija gali žmogus bandyti, nes per tą tokio emocinio ryšio suteikimą ta informacija tampa aktualesnė ir ją yra lengviau įsiminti. Tai irgi va, tai vairios technikos ten. Tarkime, viena iš jų, na, tarkim, vardai susipažįsti, dažna situacija, susipažįsti, pasako vardą, iškart pamiršti. Tai ką daryti, kad nepamirštum to vardo, tai vieni žmonės taiko techniką po to pavartoti tą vardą kelis kartus su to žmogum bendraujant artimiausiuose sakiniuose, nes jeigu neteisingai pavartosi, tai bus labai gėda ir bus bauda, kaip sakant. Tai reikia
Tai taip užkrauna savo tą emocinį stimulą, kad jeigu aš neįsiminsiu, bus man bauda, bus man blogai. Tai ir tada jau tu įsimeni, nes tu susijai su tą negatyvę pasiekmę. Tai, nu, va, tokius būdus galima įvairiom situacijom užkrauti, kur yra tai, ką tu nori įsiminti. Padaryti tą naują informaciją savo svarbę vienokia prasme, ar kad tai tau atneš kažką naudingo, arba padaryti ją svarbę per tą neigiamą prizmę, kad jeigu tu to nežinosi, kažkurio momentu tau bus neigiamos pasekmės, tai vat apgalvojimas, kaip save priversti labiau įsidėmėti, tai vat tai padeda. Taip pat dar prisimenu jūsų knygą, man irgi teko skaityti, kad labai padeda norint įsiminti informaciją, kuri galbūt šiuo duotuoju momentu tau skamba nuobodžiai, tai yra kelti klausimus, ar ne, užduoti klausimus ir tai smegenims irgi padeda efektyviau įsiminti dalykus. Čia yra toks labiau orientuotas galbūt į studentus ir paskaitas ar moksleivius, bet aišku galima pritaikyti ir šiaip tokiose kaip mūsų dabar ilguose pokalbiuose, kad jeigu, na, aš kai klausausi paskaitų, man pasidaro kartais nuobodu. Aš pradedu nuklysti mano dėmesys, aš nueinu į mailą pasitikrinti ar kažkas. Tai aš žinau, kad aš taip darau, todėl stengdamas išlaikyti savo dėmesį, kad ne žodžio paskaitos nepraleisčiau, aš susigalvoju savo mintį, kad aš turiu būtinai paskaitos gale užduoti klausimą, nes jeigu aš užduosiu klausimą ir jis bus apie tai, ką lektorius jau pasakė, tai vadinasi, aš apsikvailinsiu. Tai tam, kad aš neapsikvailinčiau, aš turiu labai įdėmiai dabar visko klausyti. Tai nu, toks metodas, jis man padeda geriau save motivuoti ir išgirsti viską, ką sako. Ir irgi turi emocinio svorio šitas metodas, nes žmogui nesinori apsikvailinti, apsigėdinti. Taip. Tai emocija. Taip. Taip. Taip, tai visada paskaitos, aš visada bent vieną klausimą užduodu. Tai nesvarbu ar kvailas, ar patingas, bet taip aš ir ugdau savo gebėjimą užduoti klausimus, nes žinau, kad aš turiu tai padaryti. Tai kas kart jau darosi šiek tiek lengviau sugalvoti tų klausimų. Taip, labai puikus būdas. Gerai, ir jau žiūriu, gan ilgai šnekamės, bet pabaigai vis tiek dar turiu vieną klausimą, nes matau, kad tai yra ganėtinai tokia opi problema, su kuria, manau, nemažai mūsų susiduria. Tai manau, kad tikrai nemažai turime senelių, prosenelių, dėdžių, tėtų, kurie galbūt serga visokiomis smegenų demencijos lygomis, ar ne. Tai aš galvoju, žmogus, tarkim, jau serga, jau matai, kad nyksta po truputėlį, kaip po toksai, ar yra kažkokių būdų, metodų, ką mes galime veikti su savo seneliais arba vyresnio amžiaus žmonėmis, kad jie kuo ilgiau išliktų gebantis bendrauti? Tai kai jau ateina laikas, kai jau intervencijos yra bejėgios, tada yra pereinama jau į kitą etapą, kur yra labiau tiesiog fokusuojama į stresą sukeliančių veiksnių eliminavimą ir pozityvių emocijų suteikimą. Tai padeda žmonėm tiesiog ilgiau išlikti ten, kur jie yra, ne taip sparčiai progresuoti, nes jau tokiose situacijose jau stresas nebeturi to savo pozityviosios pusės, kad iš jo yra pasimokama. Jau žmogus naujo išmokti nebelabai gali dėl tų pokyčių. Tai tiesiog tas stresas sukelia daug neigiamų pasekmių. Tai va, tų streso šaltinių eliminavimas gali palėtinti vėliausių stadijų progresavimą. Tai vienas iš streso šaltinių būtų, pavyzdžiui, perkraustimas. Tai jeigu žmogus yra įpratęs gyventi tose pačiose patalpose ir čia jį dabar mes perkraustytumėm ir jam, kai jau nebelabai sekasi mokytis, reiktų kasdien naujoje aplinkoj stresuoti, kad nežinai, kas čia bus, nežinai, kaip čia kas, tai jau geriau tokio amžiaus žmogaus neperkelinėti naujas patalpas, jo patalpų nekeisti, kapitalinių jokių remontų nedaryti, tiesiog viską palikti kaip yra, kad nebūtų tų naujų stresorių. O tas antras dalykas, tai skatinti pozityvias emocijas, įtraukti į tas veiklas, kurias žmogus visą gyvenimą mėgo ir toliau jomis susiimti, tai jeigu ten kažkokius žaidimus mėgo, tai stengti žaisti tuos žaidimus ir nepamiršti, nes ta socialinė izoliacija labai daug Europoje yra vienišų vyresnio amžiaus asmenų, kurie visą
nu, praktiškai visą parą, metai iš metų praleidžia vieni ir net neturi su ko pabendrauti, tai prisideda prie spartesnės atrofijos, tai na, tas bendravimas, kad ir 30 kartą atsakant į tą patį klausimą, bet tai darant maloniai, padeda tiesiog gerai jaustis ir patenkinti tą socialinį poreikį, na ir jaustis, kad esi reikalingas, nes tas nereikalingumo jausmas jisai tikrai žudo. Supratau, tai nekelti streso, bendrauti taip kaip įmanoma ir stengtis sukelti kuo daugiau pozityvių emocijų tiems žmonėms. Na taip, tai svarbu yra tiesiog atkreipti dėmesį, kad to žmogaus smegenys jau yra pasikeitusios, jos nėra tokios kaip tavo ir kad mokytis nebesigauna, tada jau ir kažkokių pokyčių daryti nebesigauna, tai tiesiog su tuo susitaikyti ir vienoji buvo artimiesiams slaugantiems demencijas sergančius ligonius knygo taip gražiai parašyta, kad plaukite pasroviui, kai plaukite prieš srovę, sunkiau ir jums ir artimajam, tai tiesiog jūs jau nieko nebepakeisite, sėskite kartu į valtį ir bandykite grožėtis vaizdais. Labai, labai, labai gražus palyginimas iš tiesų. Gerai, tai ačiū jums labai, labai už pokalbį. Dėkoju. Ačiū jums, mėly žiūrovai, klausytojai, kad klausėtės mūsų podcast'o. Priminsiu, kad šnekėjome su neuropsichologijos mokslų daktare Ramune Dirvanskine. Jeigu jums ši tema apie smegenis patiko, yra įdomi ir aktuali, dar kartą pasikartosiu, labai rekomenduoju perskaityti šią knygą, kaip veikia smegenis, ją galite įsigyti taip pat ir internetu. Čia rasite dar daugiau naudingos ir įdomios informacijos apie tai, kaip veikia mūsų smegenis, ką galime daryti, kad jie veiktų efektyviau ir tarnautų mums ilgiau. Taip pat kviečiu mus paremti Patreon platformoje, o jeigu norite, taip pat labai kviečiu mums skirti 1,2% savo pajamų mokesčio. Ačiū jums ir susitiksime kitą kartą. Likite sveiki. Iki.